Čia mes rušiuom laiškus. Čia yra baisiai daug laiškų. Kodėl nei gerus poberius lapus ką jūs suniokojo? Tai šiandien yra prieš paskutinė diena, kai mes oficialiai einam į mokyklą. Prasidės žiemos atostogos. Tai jis super, nes jau atsibodo biškį mokytis. Kai mes šiandien kokius 2 mėnesius ar tai daugiau mokomės non-stop, be jokio atostogų, tai reikia palsėti. Tai ten, va ten, va ten. Eisim pas Joną. Eisim pas Joną ir dalinsim mūsų klasės laiškus. Mes laiškus padėjom. Mariukai, tau yra. Jeigu ką aš mokiniu, tai įvai. Sveiki. Esam tas blogiausia mokytoja iš to mokyklai. 5, 6 foot, 7 foot, 8 foot, 1. Smukas. Oi, kada pijai. Liekam pas baušėjų. Liekam prie labai, labai kojos mokytojas. Vieniai mums duoda kučiukų, mes žiūri filmus, o jie labai rašo kontrolinius ir kalba sako. Dar mes dar turėjom šiandien laišką parašyti. Žodžiu, labai smagu pas ją rekomenduoju. Aš toks mums atsidarai. Davai. Ką gavai? Koinė! Tai parodyk. Vėliau padarysim, dabar nėra. Na, eisim pas to, žiūrėsim, ką čia kas. Dar turim pamoką pas mūsų mėlymą mokytą Baušienę. Šitas vlogas čia gavis apie Baušienę vien kalbą, bet nu, sunku pas ją mokytis. Bet už to išmoku. Išmoko dar Baušienę kažko? Ne. Ne. Na, mane išmoko. Pažiūrėjom šreką, visai normaliai. Dar mes keliavom įvykdyti kitą dalyką. Nu, jis netiek svarbus. Bet žodžiu, einam nufilmuot kalėdinę mūsų mokyklos eglutę. Jo turi mūsų kalėdinę eglutę ir kažkokį novelį. Einam jos nufilmuot. Sveiki. Šiandieną pristavrėjome mes mokyklos istorijas. Ir atsiuntė mums daug žinučių, daug pranešimų, kaip matom. Taigi, sėdėjau prie pamoką ir klasiokas paperdė, parodė, kad aš paperdžiau. Ne aš papežiu. Šiandienos. Tuš. Hello, I am vlogger from Europe. Kiaušas. Marius, do retarded something. People on the internet. This will be your b**n šeškinė, you will never get kebab. Today will do bench PR. Palauk svorio, biškim. Svorio. Prisėsk, Erkai, prisėsk. Davai, daryk. Nelipk ant kelių. Sugalvojau, palauk. Erkai, pakelsi stalą ant manęs. Ne taip! Iškitos dėl tai kasi. Ai, p***, lengvas. Palauk, senis, potinu. Kitas sienas lūžas. Ir patausinai. Squat, PR. Emily Peris. Čia bareika, how to get press in 5 minutes. Tai va, matėt mūsų Edina bodybuilderį. Dar mes keliavom į mokinių tarybos susirinkimą. Tai dabar ką gavom? Randėlė, ausinio modelis, ledukai tipo daug kartiniai, šokoladas kinderio, žvakė. Gerai, aš išplėšiu viską. Čia kojinės. Plaid Mike. Dūda. 3 poinės, naiko koinių. 3 poinės. 3 poros koinių. Aš labai patenkintas. Geriausia kalėdų nareli koinės. Anksčiau, kai norėdau kokių žaislų ar dar kažko, dabar koinės yra tiesiog geriausia dovana. Come in! Here! Yori gang! 5 most important things. Fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole. Cheers, my friends. Mokyto yra? Ne. Tai mes laiškus padalėjom. Tau. Tau laiškus. Jis gali perduos, jo. Benui, tau. O, tada... Aleksas, kas yra Aleksas? Domilė, Domilė. Va tenais. Rondi, ką dabar rašėm. Čia tau. Su kalėdom. Davai. Čiau. Tičiar. Fulcrum, come in! Kokie jūs šiandien graži? Yori gang! Jūs visada graži. Five most important things. Fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole, fit in the hole. Cheers, my friends. Yes. Yes, okay. Now, your decision, what to do next? Shrek's holiday special. Alexas pavyzdžiui, ne? Prisidėjo. Kaip aš šitą durį, ne? Kaip aš šitą durį, ne?
kalbės tavas ten? Čia gal šitą knygą. Mes žiūrėsim, tenka būtas, bet mes žiūrėsim filmą. Mes nenubūjim. Jie rašo kontrolinius, mes žiūrim filmus. Nenubūjim. Jūsų manimi įdomu, bet jūs neįdėjus tam tikrai depresija.